Visame pasaulyje per dieną gaunama daugiau nei 6 milijardai elektroninių laiškų ar žinučių susijusių su internetiniu sukčiavimu arba phishingu. Ekspertų teigimu, Lietuvoje ant šios sukčių kabliuko rizikuoja užkipti kas antra šalyje veikianti įmonė. Dažnas phishingas, turinį generuojantis laiškas dėka elektroninio pašto algoritmų, automatiškai patenka į šlamšto aplanką. Sukčiai naudojasi ne tik elektroniniais laiškais, bet ir SMS žinutėmis. Nacionalinis kibernetinio saugumo centras informavo apie Lietuvoje plintančią phishingo ataką, kurios metu atsiunčiama SMS žinutė su prašymu pasikeisti Smart ID duomenis ir nuorodai suklastotą banko puslapį. Gebėjimas atskirti populiariausius tokių apgaulių tipus yra itin vertingas tiek dėl darbuotojų, tiek dėl pačios įmonės saugumo bei reputacijos. Neaiškaus pobūdžio elektroninės sąskaitos, pinigų perlaidoms skirtos nuorodos, nemokamas prekes ar paslaugas siūlantis skaitmeniniai kuponai. Būdų nelegaliai išgauti pinigus iš elektroninio pašto vartotojų yra itin daug, o verslai neišimtis. Tarp įmonių, kurios labiausiai nukentėjo nuo finansinio phishingo, galima rasti net Facebook ar Google. Tokie pavyzdžiai tik rodo, kad nuo finansinių aferų internetu nėra apsaugota nei viena industrija. Šiuo atveju nusikaltimas yra vykdomas siunčiant įtikinamai atrodančius laiškus, prašančius patvirtinti registraciją ar prisijungimo duomenis. Laiško šablonas būna panašus į įprastą laišką siunčiamą atitinkamos organizacijos. Tekste dažniausiai nerandama gramatinių klaidų, naudojami skaitmeniniai įmonės ar paslaugų tiekėjų, kurie neva siunčia laišką, logotipai. Tokio tipo phishingą pastebėti yra sunku, tad atidumas bei atsargus situacijos vertinimas pravers bet kuriuo atveju. Ne ką mažiau populiarus variantas yra vadinamosios CAO apgavystės. Sukčiai apsimesdami itin svarbiu žmogumi įmonėje ar net netoliese sėdinčių kolega gali sukurti laišką, kuriuo nesunkiai išgaunama konfidenciali susijusi informacija. Kitas paplitęs būdas išgauti jautrią informaciją prie elektroninio laiško prisegti failai. Vartotojui atidarius tokio tipo prisegtukus įmanoma gauti prieigą prie privačių įmonės duomenų ir padaryti nemenkos žalos kibernetiniam saugumui. Įsidėmėtina, jog ne visos gaunamos nuorodos ar išskirtinio turinio laiškai būna susiję su sukčiavimu, tačiau kritiškas mąstymas šioje vietoje ne tik pravartus, bet ir būtinas. Apsisaugoti nuo nemalonių problemų tikrai įmanoma. Atidžiai sekamas laiškų turinys, patikima antivirusinė programa ir atsargus gaunamų nuorodų vertinimas yra pirmieji kiekvieno darbuotojo pagalbininkai.